I've been all the way up, yeah. Sipping on the cup, yeah. All of someone fucks, yeah. Never switching off, yeah. I ain't wanna grow up. Tell her shit, I show up. Funny when I glow up. See my wrist, that's how I'm pulled up. Whipping in the beamer to the top, I'm going. Flipping my demeanor, I'm a flex, I'm flowing. They just want the clout, yeah. I've been on them road, yeah. I was born to go, yeah. They should've did a vote, yeah. Way up, way up. Feel like I'm jarring with the layup, layup. Shorty got me going all the way up, way up. We'll be right back.
Labas vakaras, mėlyje žiūrovai ir sveiki susirinkę į dar vieną penktąją BESL Pro sezono transliaciją. Su jumis sveikinusi aš, komentatorius Laisvūnas, ir šiandien mes stebėsime dar vieną fantastišką derbį tarp komandos alltheRAGE ir komandos EoN. Tai kągi, prieš prasidedant mačui, prieš komandoms išsibalsuojant dėl jų atitinkamų žemėlapių, mes galime apsitarti, kokia situacija kol kas klostosi penktajame BESL Pro sezone, ko mes turėtumėm tikėtis iš šio mačo. Tai atsižvelgiant po situacijas po pirmųjų keturių turų, mes jau turime dvi komandos, kurios yra užsitikrinusios vietą į atkrentamąsias varžybas. Dvi komandos tik ir galėjo užsitikrinti šiame žaidimo taške vietą į atkrentamąsias ir džiugu
sakyti, jog tai yra abi lietuvių komandos. Tai yra komanda Akatsuki, ketvirtojo BESL Pro sezono čempionė, ir komanda Lithuania, kurios mes žinoma transliaciją stebėjome praeitą kartą. Tuo tarpu, kaip matote turnyrinėje lentelėje, su dviejomis pergalėmis ir vienu pralaimėjimu yra trys lietuvių komandos. Tai dvi iš jų yra alltheRAGE ir EoN, ką mes ir šiandien stebime, o kita bus Time Chaseriai, kurie susitiks su komanda Titan šeštadienį, latviškoje transliacijoje bus stebima. Tuo tarpu, vienintelė kita likusi lietuvių komanda vis dar dalyvauja penktajame BESL Pro sezone, tai yra 1944 komanda, kuri dėl savo išlikimo penktajame BESL Pro sezone žais su komanda Viktor. Bet šiandien yra lietuviškas derbis, tai yra mačas tarp alltheRAGE ir komandos EoN, tad verta pakalbėti apie komandos sudėtis prieš pradedant visas varžybas. alltheRAGE sudėtyje atstovauja tokie žaidėjai kaip JLas, Bu, Prohas, Dreamas ir Regis, žaidėjai jau visiems mums gerai matyti, kadangi vieną turą teko stebėti su šia komanda, kuomet jie žaidė prieš Akatsuki, priminsiu, kad jie kaip tik pralošė tą susidūrimą, rezultatų 1-2. Tuo tarpu, jeigu mes kalbėtumėm apie statistiškai geriausius žaidėjus, kurie labiausiai sužiba kol kas penktajame BESL Pro sezone už komandą alltheRAGE, tai yra tas pats JLas kartu su Bu, 1.08 ADR, statistiškai žaidėjas tikrai neprastai pasirodantis. Tuo tarpu, jeigu mes pasižiūrėtumėm į visą kelionę, kaip sekėsi komandai alltheRAGE žaisti penktajame BESL Pro sezone, tai jinai jau susidūrusi yra su komanda Fragmine, rezultatu 2-0 laimėjusi, tuomet antrojo turo varžybos buvo prieš Akatsuki, mačas, kurį stebėjome, kaip ir minėjau anksčiau, pralaimėjo rezultatu 1-2 ir paskutinį mačą sugebėjo laimėti prieš komandą Lesgedi iš Estijos rezultatu 2-0. Tai kol kas visai neprastai sekasi žaisti šiai komandai, jinai yra laikoma viena favoričių bent papulti atkrentamąsias varžybos atsižvelgiant jų sudėtį. Kalbant apie veto pasirinkimus ir ką dažniausiai mėgsta pasirinkti alltheRAGE, tai vienas, na, nėra viena išskirtinė žemėlapė, kurį jį renkasi. Dažniausiai, na ir apskritai visus kartus, kiek jiems teko žaisti šiame sezone, jie pasirinko tris skirtingus žemėlapius. Tai buvo Miražas, Dustis ir Overpassas. Dėl Miražo ir Dusto turbūt neturėtų kilti jokių nusistebimų ar ne, ir surprizų, kadangi tai yra visien labiau poginio stiliaus žemėlapiai, bet Overpassas visai įdomus pasirinkimas, galbūt jį išvysime ir šiandien. Bet galima pabrėžti vieną, jog jų veto sistemoje yra itin mėgiamas faktorius kiekvieną mielą kartą pašalinti niuką kiek įmanoma, tai taip pat svarbus faktorius žvelgiant į visą veto sistemą. Tuo tarpu, jeigu mes pereitumėm prie kitos komandos apžvalgos, tai yra komandai EoN, komandų, kurią mes jau stebėjome praeitą savaitę, kai metinai žaidė prieš komandą Lithuania. Jo sudėtyje šiandien žais tokie žaidėjai kaip Stefe, Confaces, Atikanas, Jūsas ir Domas. Stefe, žinoma, geriausios žaidėjos kol kas komandai EoN, žaidėjas turintis 1.28 ADR, tai kalbant apie alltheRAGE penketuką, tikrai ganėtinai svariai pralenkiantis individualiai savo oponentus kol kas Stefe, žiūrėsime ar tokią pačią gerą formą pademonstruos ir šiandienos rungtynėse. Tuo tarpu, jie jau sugebėjo žaisti prieš komandą Lesgedi, laimėjo rezultatu 2-1, priminsiu, kad ATR laimėjo 2-0, taip pat jiems teko susitikti su Depressed komanda, vėlgi komanda iš Estijos ir Latvijos mišinuko, ten sugebėjo laimėti rezultatu 2-0 ir paskutinis mačas buvo prieš Lithuania, kur pralošė per 2 žemėlapius. Tuo tarpu, jeigu mes kalbėtumėm apie veto sistemą, kokį žemėlapį labiau mėgsta komanda EoN, tai kiekvieną mielą kartą jie rinkdavosi žaisti Miražą. Tai buvo jų veto pasirinkimas. Žiūrėsime, ar šį kartą taip pat turėtų leisti alltheRAGE jiems pasirinkti šį žemėlapį ar ne. Pagal visą situaciją neturėtų kilti didelio surprizo, jeigu mes ir išvysime šį žemėlapį šiandien, kadangi tai yra labiau poginio stiliaus žemėlapis. Tuo tarpu, kalbant apie EoN'ų žaidimą penktajame BESL Pro sezone, mes matėme tiek vienos, tiek kitos komandos pasirodymą skirtinguose turuose, bet visien išvydom apie vieną mačą, tai galime šiek tiek prisiminti, ką mes matėme ir reflektuoti, ką mums pademonstravo tos skirtingos komandos. Tai EoN'ai, tai buvo paskutinis susidūrimas, kurį stebėjome, sugebėjo pralaimėti per 2 žemėlapius, nors ir Lithuania komanda pradėjo savo mačą visiškai traiškydami savo oponentus, to paties galiausiai neišvydome žemėlapio pabaigoje, tai reiškia, kad EoN komandos nariai turi tikrai nemažai parako bandydami sugrįžti. Ar ne, mentalitetas nėra visiškai sutižęs, nors ir atsilikinėdavo rezultatu 2-10, vis vien sugebėdavo susigražinti įtaką į savo rankas ir persverti rezultatą ten, kur jo reikia.
Lieka tikėtis, kad šiandien sugebės tą patį pademonstruoti Jonui atitinkamą kovą. Žinoma, reikia pabrėžti ir tai, jog viename iš mačių jie sugebėjo prisijaukinti Kalinką, jiems atstovauti ir žaisti už juos. Kalinka lygi šioliai per tuos du žemėlapius sėdi kaip geriausias statistiškai kalbant žaidėjas penktajame BESL Pro sezone, nes per tuos du žemėlapius jis sugebėjo gauti po daugiau negu 30 ir daugiau nužudimų. Tai iš tikrųjų statistika buvo pasakiška jo atžvilgiu, ir jeigu neklystų, mes jau turėtumėm keltis į pirmąjį žemėlapį, kuris bus dastas, mėlyje žiūrovai. Tai ištenka man dabar plepėti ir keliamės iš karto į pirmąjį šiandienos žemėlapį. Na kągi, mėlyje žiūrovai, pirmasis žemėlapis šiandien bus dastas. Mes atsimintumėm, kaip sekdavosi žaisti į komandą EoN. Su Lithuania turėjo tikrai rimtų nemalonumų pirmoje žemėlapio pusėje. Žiūrėsime, ar situacija panaši kartosis ir dabar. alltheRAGE vis vien yra laikomi favoritai ir kur kas EoNai. Fantastišką taiklumą demonstruoja, ypač šansas trigubas nužudimas. Šaunus startas EoN komandai. Ir pistoletų raundas jų kraityje. Greitas išpuolis į žemėlapį vidurį iš komandos alltheRAGE, nors ir Dreamas sėkmingai pradėjo raundą savo komandai, bet ten pasakišką taiklumą pademonstravo Ensa su trigubu nužudimu šiame raunde. Keliamės į antrą, kuriame teroristai investavo į Desert Eagle pistoletus ir kol kas nieko daugiau. Bet žinoma, nereikia nuvertinti teroristų ir jų arsenalo, su šiais pistoletais gali tikrai suregsti nemažai žalos savo oponentam. Jonam ir šį kartą neatstovaus, žinoma, Kalinka. Tarpu alltheRAGE lietai grupuojasi ešorte. Ten ruošiasi netgi trys EoN gynėjai, Atikanas kartu su Ziucu, kuris ir pirmasis šauna taiklį. Atikanas gavęs į galvą turės šiek tiek atsitraukti, tai priverčia Ziucu žaisti kiek agresyviau. Jis vėl išvydė savo oponentą, numestas flešas Stefiai. Bum, su pirmuoju nužudimu iš šorto ir toliau veršis kartu su savo komandos draugais į Asaitą. Būdėje laimės daugiau nebesuras šiame raunde, palikdamas Regį kartu su Dreamu, bet tikrai neilgam. Rezultatas tampa 2-0, be jokio didelio vargo sugeba išlošti ir EoNai. Tačiau šį kartą alltheRAGE turi pakankamai pinigėlį, jo galėtų investuoti pilnai į šį raundą, taip ir yra. 4 kalašnikov ir vienas SG teroristo arsenale, netgi keturiese. Juda į B tunelius alltheRAGE komandos nariai. Domas paliks vienintelę ant sužaisti kol kas Saitą, kuris pistoletų raundą pasirodė fantastiškai. Užsklanda nepavyks surasti nei vieno savo oponento, bet žalos atlikta tikrai nemažai. Tarpu žemėlapio vidurio kontrolę bando užsitikrinti teroristų ir tai daro visiškai sėkmingai, būsų dvigubų nužudimu. Sėkmingai pravėręs šią žemėlapio vietą alltheRAGE komandai, bet vieną narį sugeba prarasti ten Prohas. Turės pripažinti savo oponento pranašumą, bet kiekybinę persvarą vis dar išlaiko. alltheRAGE komandas nariai dviese. Žaidžia tunelius, kiti du žemėlapio viduryje. Ensas dar kartą bando apginti savo komandą į B-saitą, dėja šį kartą turės pripažinti oponento pranašumą ir rezultat 1-2. Stefė pasilikęs žaisti šiame scenarijoje. Žaidėjas turintis tikrai nemažai patirties, statistiškai vienas iš geriausių EoN komandai ir gali sužibėti antrą kartą bandydamas. Transferinti savo spreidą, jie nepavyko. Dreamas uždarys šį raundą sėkmingai, rezultatas tampa 1-2. Kontrateroristai vėlgi neturi pakankamai pinigėlį, jo galėtų suregsti ganėtinai rimtą apsipirkimą šiame raunde. Teks pasitenkinti su porą Desert Eagle pistoletų, 1M4, FAMAS ir Scoutas kontrateroristo arsenale. alltheRAGE taip pat su porą galylų, Prohas ir Regi. Abu žaidėjai neturintys dar nei vieno nužudimo šiame raunde. Ar šiame susidūrime apskritai.
Sėkmingai nuodomas skautų pabėgęs Regis sugebės išmesti porą granatų į žemėlapio vidurį, tuo tarpu jo komandos draugai vis dar lukuriuoja alonge. Dreamas atidarys sėkmingai alltheRAGE komandai A-saitą. Nušaudamas vieną iš jo komandos individualių lyderių, ten buvo Stefe. Tuo tarpu kiti likę kontrateroristai privalės atsitraukti atgal ir užmestas dūminės granatos privers EoN'us trauktis atgal į šortą ir iš ten atsimti saitą. Bomba turėtų būti neužilgo padėta, Prochas turi galimybę gauti bent vieną nužudimą. Šiame susidūrime akinamoji granata, deja, bet visiškai pakint savo oponentą, tuo tarpu Regis su greitu keičiamuoju nužudimu. Užmestas Molotovas privers atsitraukti kontrateroristus, kol kas puikiai granatomis naudojasi alltheRAGE komandos nariai. EoN'am praktiškai nebėra laiko atsimti šį saitą. Džielas dar žvelgia į savo oponentus lukuriuojančius alongi, bet panašu, kad tai bus antrasis raundas alltheRAGE komandai, rezultatas bus lyginamas. Lieka tik tai saugoti savo likusius ginklus EoN komandos nariam. Ziucas stebės du savo oponentus, bet bu šaus taikliau. Savo oponentas Domas suras dar vieną lakstantį šortę, deja jo šūvis netaiklus, bet sugeba išsaugoti bent du ginklus kontrateroristai. Rezultatas lyginamas 2-2. EoN'ai vėl neturi pakankamai pinigų, jo galėtų investuoti pilnai į šį raundą. alltheRAGE komandos nariai turi rimtą galimybę išsiveržti į priekį šiame susidūrime. Prochas vis dar ieško savo pirmųjų nužudimų. Agresyviau sužaidęs B tunelio, tuo tarpu alongi agresiją demonstruos ir patys teroristai. Ten Regi su dvigubu nužudimu pašalindamas 3 iš 4 savo oponentų žaidžiusiame šiame žemėlapio taške. Vienintelį ziūtą palikdamas su USP pistoletu. Džielas tuo tarpu ras ir B saitę bežaidžiantį EoN'ų snaiperį. Štai taip, be jokio didelio vargo, alltheRAGE susitvarko su savo oponentų ekonominiu raundu. Dabar vėl turėtume matyti kiek rimtesnį pasipriešinimą iš EoN'ų, investuotojai M4, 3 iš jų arsenale, Antikano su Famu ir Domas su Augu šiame raunde. Dreamas šį kartą pats investuos į Evapą, pasiliks žemėlapio viduryje, tuo tarpu Džielas su savo bičiuliais žais kiek drąsiau. Alonge Prochas pagaliau ras pirmą savo nužudimą šiame raunde. Regi ir toliau agresyviai lukiruoja B tunelius, gali tikrai surasti bent vieną savo oponentą arba įgyti nemažai informacijos savo komandai, bet bu ir toliau be jokio didelio vargo susitvarko alongę su savo oponentais, palikdamas vos 2 savo priešininkus gyvus šiame raunde. Asaitas drąsiai pravalytas, bet galiausiai nusprendžia žengti ties B, kadangi ten jau yra surinkta visa informacija iš Regio žemėlapio viduryje be lukuriuodamas. Domas vėl turės pripažinti savo oponento pranašumą. 4-2 rezultatas toks, alltheRAGE po pirmų 2 iš eilės praloštų raundų turi 4 sėkmingų raundų iš eilės seriją savo gretose. Dreamas ir toliau pasiliks savo vapų, o EoN'ai pasiprašo minutinės pertraukėlės. Neturi pakankamai pinigų, jo galėtų suregzti pilną apsipirkimą šiame raunde. Teks pasitenkinti su pistoletais ir šarvais, geriausia atveju kontrateroristam. O tarp, mėlėjai žiūrovai, priminsiu, kad tai yra tik tai pirmasis šiandienos žemėlapis, Dustas, kuris yra, jeigu neklysto, alltheRAGE pasirinkimas. Kaip ir minėjau anksčiau, ši komanda mėgsta pasirinkti vis skirtingus žemėlapius. Iš pirmų 3 mačių mes matėme tiek pasirinktą Dustą, tiek Miražą, tiek Overpassą iš alltheRAGE, tad jiems tikrai nėra svetimas nei vienas žemėlapis. Nenustepčiau, jeigu EoN'ai pasirinko žaisti Miražą, kadangi, kaip ir minėjau anksčiau, iš paskutinių 3 savo varžybų jie sugebėdavo žaisti tik tai tą žemėlapį arba rinktis tą žemėlapį, o kadangi alltheRAGE yra taip pat tas pats miksas, tai tikrai neturėtų būti milžiniškos nuostabos, jog patys nepasirinko išmesti Miražą žemėlapį. Minutinė pertraukėlė tuo tarpu baigėsi. Ne, vis dėlto EoN'ai pasirinko žaisti Niuką žemėlapį, kuriame alltheRAGE nusprendė kiekvieną mielą kartą jį pašalinti veto sistemoje. Tad tikrai įdomus ir pagirtinas pasirinkimas iš EoN'ų. Priminsiu, mėlyje žiūrovai, kad komanda laimėjusi šį susidūrimą pateks į atkrentamąsias varžybas BESL Pro 5-ajame sezone. Tad tikrai nemenka vertė šiame
žaidime šioje Best of 3 serijoje. Tuo tarpu Prohas vėl sėkmingai pradeda savo raundą, dvigubas nužudimas žemėlapio viduryje. Bum, suras agresyviau bežaidžiantį Stefą Šortę, palikdamas vienintelį Enzą, kuris kol kas po sėkmingo pistoleto raundo daugiau sėkmės tikrai nebegali surasti savo komandai. Tai yra penktasis iš eilės praloštas raundas EoN'om, rezultatas tampa 2-5. Ir šį kartą investuos kiek rimtesnė artilerija EoN'ai. Ziuco rankose avapas, vienas iš rimtesnių EoN komandos snaiperių, dėja, bet pirmasis žemėlapis jam prasidėjo tikrai neįtin sėkmingai, vos vienas nužudimas ir septynės mirtis, šį kartą užkeltas agresyviai į šortą, bet apu žaidėjai išbėgė su pilį rankose, dėja, Džėlui šį kartą fortūną labiau nusišypsos. Jis dėl to į koją sugebėjo tik tai pataikyti savo oponentui, Prohas demonstruoja fantastišką taiklumą, absoliučiai praverdamas basaitą su itin sėkmingu dvigubu nužudimu basaitą ir vėlgi EoN komandos narių gynyba subyra. Vos per keletą sekundžių, tikrai nepavydėtina situacija EoN'am. Žinoma, kuomet Prohas demonstruos tokį taiklumą, tikrai sunku pasipriešinti savo oponentam. Rezultatas tampa 6-2, Dreamas gauna paskutinį nužudimą su avapu. Džėlui tikrai nusišypsoja sėkmė praeitą raundą. Abu žaidėjai sutikė vienas kitą su peiliais šorte, bet Džėlas ir jo sėkmingi šuoliukai padėjo išvengti savo oponento visiškai taiklaus šūvio ir ten jau sugebėjo susidoroti su ta situacija. EoN'ai tuo tarpu pralaimėjo 6 raundus iš eilės, vėl bus priversti daryti dalinį ekonominį raundą, pistoletai ir šarvai, Desert Eagle pistoletai. EoN arsenale regė šaus pirmas taikliai Alongė, sugebėdamas gauti pirmą nužudimą savo komandai alltheRAGE'ai. Toliau ieško sėkmės savo oponentą, Matikanas sugebė žemėlapio viduryje surasti Prohą, kuris pirmuosius raundus pradėjo neįtin sėkmingai savo komandai, tačiau sugebėjo sugrįžti atgal į teigiamą formą, tuo tarpu Matikanas suras belukuriuojantį žemėlapio viduryje regį, su 13 gyvybių RSG savo rankas, jam tikrai neverta saugoti šio ginklo, pinigų pakankamai turės EoN'ai. Atlikti kiek įmanoma daugiau žalos savo oponentam, galiausiai Atikanas išmeta savo SG domui, bet panašu jog laiko nebelieka paprasčiausiai atsimti saito šiame raunde, tad turėtumėm išvysti 7 raundą iš eilės alltheRAGE komandai, kurie ganėtinai stipriai yra pradėję pirmąjį šiandienos žemėlapį. Mėlėjai žiūrovai, priminsiu, kad antrasis yra Nuke, kol EoN'ai ieško uždarmųjų nužudimo, o trečiasis reikės toj pasižiūrėti. Nenustepčiau, jei tai būtų arba tas pats Inferno, arba Miražas. Bet kol kas tiksliaus informacijos apie tai neturiu. Ok, Miražas bus trečiasis žemėlapis, kaip ir nuspėta. alltheRAGE išbanino Inferno, tad kol kas bent pagal veto sistemą Nuke'as yra tikrai įdomiausias žemėlapis, kurį garantuotai išvysime šiame susidūrime. Įdomu stebėti, ar EoN'ai yra iš tikrųjų kažkaip pasiruošę jame žaisti ar ne. Benzina EoN sudėtis prieš porą metų buvo žaidžiasi jis į main divizioną, dabar jau vargu ar čia tie patys žaidėjai yra susirinkę. Tuo tarpu Ziucas pagaliau ras pirmąjį nužudimas šiame susidūrime su avapu. Ir vos antrasis jam per 10 sužaistų raundų. Bet kivinę persvarą įsirašo kontrateroristai. Dreamas turėjo 2 progas, nei vienos iš jų nepasinaudojo. Liko žaisti kiek daugiau nei minutį, alltheRAGE'ai vis dar ieško pirmosios savo raundo aukos. EoN'ai ganėtinai gerai užsitikrina visas žemėlapio vietas, sunku bus pralaužti kontrateroristų ledų. Ziucas nors ir tikėjasi savo oponentų ateinančių iš tunelio, bet alltheRAGE'ai nusprendžia išrotuoti iš ten, bandydami ir toliau dominuoti asaitą, kuris buvo tikrai milžiniškas achilo kulnas EoN'am. Dar turi tik tai vieną dūminę granatą Dreamas savo arsenale, kurią ar turėtų panaudoti prie kontrateroristų suradimo tašką. Molotovo kol kas nenaudoja, granatą tikrai nesėkminga. Teks verstis kažkaip sausai pro ją, atiduodama bombą
Rage komandos draugui, Dreamas bandė paranbūstinti savo komandos draugui, bet... Galiausiai ganėtinai graudžiai baigęs tą situaciją, pagaliau randa keičiamai nužudimą Dreamas ir būt toliau rodė savo taiklumą, bet jo visi komandos draugai yra mirę. Domas labai svarbi dvigubų nužudimų iš šorto, likdamas vienintelį bū žaisti šiame raunde. Padėta bomba, vienas prieš du situacija, bū. Buvęs Lithuania komandos narys, jo pozicija kompromituota, Domai liko vos 15 gyvybių. Būtų ir labai pavojinga situacija šiame raunde ir galiausiai bus rastas to paties Doma, kuris su trigubu nužudimu uždarys šį raundą sėkmingai. Pagaliau po 7 iš eilės praloštų raundų, Jonai sugeba išlošti bent vieną. Neturėtumėm dar tikrai taip greitai nurašyti, Jonai tą patį arba bent labai panašią formą demonstravo prieš Lithuania, kuomet jie pirmoje žemėlapio pusė visiškai... Buvo triuškinami, galiausiai jie sugebėjo pasirodyti visai kitaip. Sugrįždami ir sureikšdami kur kas labiau respektabilų pasirodymą antroje žemėlapio pusėje. Tikėkime, kad ir tą patį ir čia išvysime. Agresija iš tiesa longų iš Jonų, ten su Molotovo pagalbos sugebės atbaidyti keletą alltheRAGE komandos narių. Dreamas su buvo atsitraukti iš šortų, tuo tarpu JL'as sėkmingai atvels žemėlą apie vidurį alltheRAGE komandos nariam, ten jau 3 iš teroristų renkasi šią žemėlą apie vietą, galiausiai vapas yra atiduodamas į Stinui. Vatikanas sugebės surasti Alongę be lukuriuojantį savo oponento, tuo tarpu Domo pozicija už nugaros žemėlą apie vidurį sugebės jam atnešti bent vieną nužudimą, Dreamas su greitu keičiamuoju B-site. Tai yra aukso vertės nužudimas, kadangi tai pravers B-site alltheRAGE'am, Regis suras etikaną ir Domas nebeturi nieko kito daryti, kaip tik tai saugoti savo MP9. Ir rezultatas taps 8-3, atrodo po ką tik laimėto raundo, vėl turės pripažinti savo komentų panašumą Jonai, Domo vos ne... Sutarkuoja pro medinis duris, jam pasiliko 14 gyvybė, bet reikia dar jį sugeba surasti, kuris buvo išbėgęs su pistoletu, čia porą kontrolinių šūvių iš Domo ir sugeba rasti antrą nužudimą. Šiame raunde štai taip. Galiausiai Dreamo pozicija kompromituota, dėja, bet taiklumo dvikovas prieš jo nesugebės laimėti, Dreamas gaus paskutinį raundą nužudimą ir tai yra 8. alltheRAGE'ų kraitį. Tuo tarpu, užsilaikytas praloštų raundų bonusas leidžia Jonam apsipirkti, jis apsipirkimas, turiu meni, tikrai nėra pas geriausias jūtas su scoutu Ensas MP9, kuris po pistoletų raundų panašu ir negavo daugiau nužudimų žaidėjas. Smetišką krachą pats patiria. JL'as ir toliau ieško sėkmės žemėlapio viduryje, bet ten Ziusas baus savo oponentas, dvigubas nužudimas jam su skautu. Panašu, kad investicija absoliučiai atsipirko, nes tai yra trečiasis nužudimas Ziusui. Fantastiškai sužaistas su šiuo ginklu, galiausiai Prochas gaus keičiamai nužudimą, bet taip, netgi 3 savo komandos narius prarasti. alltheRAGE'am yra tikrai neatleistina klaida. Tarpu Ensas jau agresyviau išspaudęs B-tunelius, taip pat laiko ganėtinai solidžią poziciją prieš savo oponentus. Prochas bandys spausti žemėlapio vidurį. Domas panašu, jog tikisi šios pozicijos iš savo oponentų. Mes tą dūminę granatą tikrai indikuotų savo oponentų pozicijas, dar bandys ant kontakto žaisti alltheRAGE'ai, Regis kol kas neras nei vieno iš savo oponentų. Turėtų nežilgo ir mesti dūminę granatą, bet nusprendžia žaisti be jos alltheRAGE'ai. Taip neišduodant savo pozicijos. Prochas bandys lysti pirmasis pro langą. Ten kol kas nieko nesurasdamas, nes pirmąjį kontaktą patirs Regi ir Domas laimė itin svarbę dvikovą. Tiesiai palikdamas žaisti Prochą vieną B saitę, iš tunelių nespėjo atvykti Ensas. Galiausiai Prochas turėtų sėkmingai padėti bombą, bet Ensas jau veržiasi iš B tunelių. Iš 2 skirtingų taškų bus užspaustas Prochas, etikanas gaus paskutinį raundą nužudimą. Ir štai taip, 4-8 rezultatas toks. Pavieniai raundai kol kas per pastarąją seriją iš abiejų komandų, Jonai Ziuco dėka. Su trigubu nužudimu žemėlapio viduryje jo skauto sugeba išlošti šį raundą.
Gražus bandymas dar buvo iš proko kartu su Regi, dėja jo nepakako, žinoma. Banka ganėtinai gerai yra susistatę alltheRAGE komandos nariai, tad drąsiai gali investuoti ir šiame raunde. Dreamas vėl su avapu, nusprendžia šauti žemėlapio viduryje, tuo tarpu agresija longe. Netgi 3, miško antrateroristai nusprendžia žaisti kiek agresyviau, bu pamato bent 2 iš jų pro. Du mane užtvanda, galiausiai gaus tą patį dvigubą nužudimą ir štai taip. Popierinė gynyba. A, longe iš EoN, nei vieną raundą nesugebėjo susitvarkyti su savo oponentais ir jų agresija pademonstruota toje žemėlapio vietoje. Tikrai vertėtų kažką keisti EoN gretose, galbūt nesirinkti žaisti agresyviai. A, longe, nes tai visiškai nepasiteisino kontrateroristą, bent kol kas šiame susidūrime. Ensas dar bandys šiek tiek sužaloti savo oponentus finansiškai, dėja, bet jo strategija jam neišdegs, rezultatas 9-4. Ir vienintelis dalykas, kas iš tikrųjų gelbsti Jonas po tokių pralaimėtų raundų, po ką tik laimėtų, tai yra dabar jau nebe nauja, bet vis vien naujausia metam, ką gero Counter-Strike, kur praloštų raundų bonus vis dar turi didelę reikšmę. Vėlgi žemėlapio viduryje Stefe sugebės susidoroti su savo oponentais, ten antrą kartą bandydami agresyviai žaisti longe. Teroristai bus nubausti, Dreamas. Ras bent vieną keičiamą į nužudimą, štai yra antras. Jo reakcijas geriau netestuoti, nes Dreamas yra šiandien pasiruošę žaisti ganėtinai solidžiai. Iškeičia savo vapą į Kalašnikovą. 12 nužudimų Dreamo sąskaitoje. Reiks dar 2 norint išlošti šį raundą. Mato savo oponento poziciją, bet Titikanas. Titikanas, atsiprašau, tikėjosi savo oponento ir galiausiai padėjo tašką tame raunde. 5-9, štai taip. Pirmin atgal. Toks susidūrimas kol kas pirmo žemėlapio pusėje. Jonai nenori taip greitai būti nurašomi ir Trimas žemėlapio viduryje pagaliau suras pirmą nužudimą. Raundo pradžia tai yra jam 13-asis. Statistiškai kalbant, Trimas buvo vienas silpnesnių alltheRAGE komandos narių, bet šiame žemėlapyje jis demonstruoja kur kas skirtingą formą. Tikanas to tarpu vėlgi turės pripažinti džėlo pranašumą žemėlapio viduryje, veržiamas į B saitą, kur yra pasilikęs vienintelis sensas, ar jam sugebės pasikartoti ir nusišypsoti pistoletų raundo sėkmė, dėja ne. Bū, galiausiai yra savo oponento galvą ir 2-4 reiteik situaciją. Tai nepavydėtina. Jonam atsižvelgiant į tai, kad Domai liko 16 gyvybių, Stefei 70, 1-4 žaisti šiame raunde, bet neilgam, nes bū padės tašką. Pirmoje pusėje 10-5. Rezultatas toks, kol kas alltheRAGE komandai. Individualiai fantastiškai pasirodo Dreamas kartu su buvo abu žaidėjai turintys po 14 nužudimų savo sąskaitose. Etikanas gali pasigirti tuo pačiu skaičiu, bet alltheRAGE individai, kaip ir kalbėta prieš mačą, atrodo stipriau. Tiek teorijoje, tiek praktikoje. Lieka tikėtis, kad ir toliau išvysim alltheRAGE stiprų pasirodymą jų žemėlapio pasirinkime. Pistoletų raundas, Jonai jį pradės teroristų pusėje, bandė šiek tiek agresyviau sužaisti longe, ten išvydė porą savo oponentų ir surinkė informaciją, atsitrauks atgal, galiausiai džėlas gaus pirmą nužudimą, pas nuspręsdamas drąsiau sužaisti longe, kiekybinę persvairą įsirašo alltheRAGE'ai. Ziucas žemėlapio viduryje sutiks vieną iš savo oponentų, ten keičiamasis nužudimas, bet Dreamas razdoma, galiausiai džėlas bus nubaustas už godų žaidimą alonge. Kybinę persvarą vis dar išlaiko kontrateroristai. Bomba yra nešama alonge. Prochas turėtų gauti nužudimą, taip ir yra. Palikdama žaisti vienintelį ensą, kuris praeitame pistoletų raunde tikrai sužibėjo su uspagindamas B-saitą. Šį kart užduotis ne ką prastesnė. Tikrumas. Deja, šį kart nuvils. 11-asis raundas alltheRAGE'am. Šį kartą išloštas pistoletų raundas, sėkmingai pradėto kontrateroristų pusę. Tuo tarpu Jonai nenusprendžia.
pilnai investuoti į šį raundą, pasitenkins tik tai Desert Eagle pistoletai, Domas pasiliksiu padu 50. Didžioji dalis teroristų grupuojasi, bet tunelios raundo pradžioje, tuo tarpu Dreamas šį kartą žais agresyviau alongę. Spausdamas savo oponentą, bet Ansas ganėtinai gerai to tikisi, o čia Džėlas įsirašys dvigubą nužudimą žemėlą apie viduryje, surasdamas du savo oponentus, kurie išlindo vienas po kito. Dvigubą kiekybinę persvarą įgyja alltheRAGE komandos nariai Ziucas, bet tunelios bandys surasti nužudimą ir randa jį sėkmingai. Regi pašalintas iš šio raundo. Prohas šį kartą keičia savo poziciją į agresyvesnę žemėlą apie viduryje, lieka žaisti mažiau negu minutę, Jonai dar ieško pavienį nužudimų, bu. Su dar vienu tikliu šūviu savo oponentui, o Ansas galiausiai suras, kiek drąsiau bežaidžiasi Dreamą alongę, Džėlas su labai svarbiu keičiamoji nužudimu, bu padės tašką šiame raunde, bet atsižvelgiant į tai, kad tai buvo dalinis ekonominis iš Jonų, tikrai pagirtinai, jog jie rado netgi tris aukas, kadangi dabar alltheRAGE finansinė padėtis tikrai nebus pavydėtina, regis galiausiai turi pinigų investuoti tik į skautą, nors galbūt šio ginklo net neverta taip greitai nurašyti, jeigu mes atsimintumėm Ziuco pasirodymą su šiuo ginklu kaip tik žemėlapio viduryje, ten sugebėjo be jokio didelio vargo susidoroti su savo oponentais, Prohas. Kartu su Dreamu bandys atlikti žalos alongę, JL'as labai agresyviai spaudęs žemėlapio vidurį turės pripažinti savo oponento pranašumą vos per 10 sekundžių. Rasti 6 žaidėjai serveryje, Stefe. Galiausiai nušaus Regį, kuris nežinia dėl ko, bet nusprendė išspausti savo oponentų su pistoletu ir tokia agresija pademonstruota iš alltheRAGE tikrai nesuveiks prieš Jonus. Neką prasčiau individualiai atrodo Jonai, tad neverta taip greitai jų nurašyti. Rezultatas 6-12, o alltheRAGE komandos nariai, kadangi jų finansinė padėtis neatrodė taip gerai, turės investuoti pilnai į šį raundą, pistoletai ir šarvai jų arsenale. Prohas pirmojo auka žemėlapio viduryje, bandydamas išlysti agresyviau į lauris. Regis taip pat bus surastas Ziuca, dvigubą kiekybinę persvarą vėlgi per pirmas 15 sekundžių įsirašo teroristai. Ziucas dvigubas pirmus jam šiame raunde, Džėlas su vienu keičiamuoju, bet kur ištrauks šį raundą Justinas, vieną nužudimą sugeba įsirašyti į savo sąskaitą, galiausiai Jensas padės tašką. 7-12. Ir alltheRAGE turės daryti ekonominį raundą, štai taip. Kaip ir minėjau anksčiau, Jonu tikrai neverta taip greitai nurašyti šiame susidūrime. Labai panašią situaciją mes matėme ir prieš Lithuaniją, kuomet pirmoje žemėlapio pusėje buvo traiškomi, bet po to sugebėdavo atsitiesti Jonai. Dabar ekonominis raundas iš kontrateroristų. Drąsiau žaidžiama alongė, JL'as kartu su Dreamu abu numetė po granatų į duris. Nieko daugiau ir nebeišvys, kadangi Domas nuspręs atsitraukti, didžioji dalis kontrateroristų laukia savo oponentų basaitę, galbūt ir sėkmingas apsisprendimas iš alltheRAGE'ų paspęsti savo spastus šioje žemėlapio dalyje. Netgi iki lango išlindė Ziucas gaus pirmą raundą nužudimą, Prohas su greitu keičiamuoju, ras ir antrą. Regis su dar vienu šūviu į galvą, štai taip, 2 prieš 2 situacija, Ansas, kol jis kovoja žemėlapio viduryje su pistoletu. Dreamas jam galėjo padaryti tikrai daug žalos, deja, bet paliko 8 gyvybės savo oponentui, šansas išgyventi. O Domas veršis, bandydamas pro tunelius išgelbėti savo komandos draugą, Dreamas susipuranda dar vieną nužudimą, galiausiai palikdamas JL žaisti vieną šiame raunde prieš Domą. Baigėsi kulkos tiek vienam, tiek kitam žaidėjui, Domas pakeičia savo ginklą ir pro duris suranda JL'ą. Galbūt galėjo geriau Justinas sužaisti šiame epizode. Nusprendė pats agresyviau sužaisti ir dar kartą buvo baudžiamas už tokį apsisprendimą. 8-12 kaip ekonominiam raundui. Tikrai nemažai žalos iš alltheRAGE'ų. Žiūrėsime, ar to pakaks, jo galėtų šiame raunde susidoroti su savo oponentais. JL'as pakęs netgi tris savo komandos draugus.
šortę, alltheRAGE vėl bandys demonstruoti agresiją. Na, pat žemėlapio pradžios, EoN jau tikisi tokio manevro iš savo oponentų. Natikanas, Stefe, du žaidėjai, kurie visiškai pasyviai laukia savo priešininkų drąsesnio žaidimo. Pagirtinė strategija iš teroristų, bet kol kas nei vieną alltheRAGE narį neišvys. EoN, kas galiausiai yra užkeliamas, kad galėtų drąsiai prižiūrėti žemėlapio vidurį, buvo atsitrauks kartu su dūmine užsklanda. Šį kartą nusprendžia žaisti kiek pasyviau kontrateroristai. Na, pat raundo pradžios neradė nei vieno savo oponento. Užmestas molotovas neišprovokuos buvo rotacijas, jis ir toliau sėkmingai pasiliks šioje pozicijoje, bet dabar sulauks tikrai nemenko iššūkio. Turėtų laukti kinimosios granatos, kurios dėje neturi alltheRAGE. Gautas nužudimas B tunelios kūrė indikacija verstis į pasaitą ir tai turėtų būti absoliučiai sėkminga egzekucija. Galiausiai paliekant Stefio lukuriuoti Alongę, kuris ras lengvą nužudimą, palikdamas vienintelį būdą žaisti šiame raunde. Ir štai taip. EoN turi fantastišką progą sugrįžti iš į žemėlapį ir galiausiai netgi laimėti savo oponentų pasirinkimą. Būna suvaldys savo taikinuko ir turės perpažinti domą pranašumą. 9-12. EoN grįžta iš į susidūrimą. Ir alltheRAGE nusprendžia paimti minutinę pertraukėlę. Atsižvelgianti jų finansinę padėtį, jie neturės pakankamai pinigų, jo galėtų investuoti į šį raundą. Pistoletai geriausia atveju, galbūt ir šarvai kai kurių žaidėjų gretose. Aparto EoN gali sušvelninti savo deficitą vos iki 2 raundų. Priminsiu, mėlyje žiūrovai, kad tai yra alltheRAGE komandos pasirinkimas. Antrasis žemėlapis, kurį mes stebėsime, bus Niukas. Pirmą kartą tenka matyti EoN pasirenkant tokį žemėlapį. Įdomu, ar tai yra jų specifinis taktinis pasirinkimas, kadangi jie ruošiasi tam žemėlapį, ar paprasčiausiai dėl to, nes žino, kad Inferno arba Treinai jiems sektųsi kur kas prasčiau prieš alltheRAGE, dėl to nusprendė patys pasirinkti tokį žemėlapį. Bus matyt, kadangi mes dabar keliamės į 22 raundą, rezultatas išlieka 9-12, kaip ir minėjau anksčiau, dalinis ekonominis raundas iš alltheRAGE. Keletą geresnių pistoletų jų arsenale, vienintelis buvo pasiliks su USP, bet turės dvi akinamasias granatas savo kišenėje, tuo tarpu didžioji dalis teroristų juda drąsiai Alongė, ten EoN be jokio didelio vargo užsitikrina kontrolę, kuomet kontrateroristai yra parengęs pastus žemėlapio viduryje, panašu, kad jie nesuveiks, nes EoN nusprendžia judėti kitą linkmę. Alongas visiškai švarus, net nesimėtis dūminėmis granatomis EoN, galiausiai nuspręsdami sausai išlysti į asaitą ir tai turėtų būti visiškai sėkminga ataka teroristam. Čia pro molotovo liepsnas išsiveržęs Dreamas bus surastas, bomba galiausiai padėta, tuo tarpu Ziucui, jo reakcija bus patikrinama, galimybė gauti trigubą nužudimą, išmeta vapą kaip akinamą granatą ir su Desert Eagle pistoletu gaus trigubą nužudimą, palikdamas žaisti vienintelį prohą šiame raunde. 1-5 su Desert Eagle pistoletu iš to sustramuoju nužudimu, bet Atikanas padės tašką šiame raunde. Nei vienas EoN narys nėra prarastas, tai tik tai dar labiau pagerina EoN finansinę padėtį. Tuo tarpu alltheRAGE nebeturi kur atsitraukti šiame susidūrime. Priminsiu, kad tai jų žemėlapio pasirinkimas. Ir pralošti Dustą, kuris statistiškai nebuvo vienas sėkmingiausiai EoN žemėlapių, tikrai nesinorėtų alltheRAGE'am. Regio ankstyvas molotovas į tunelius. Šį kartą alltheRAGE nusprendė žaisti kiek pasyviau. Panašu, jog atsibodo dalinti raundus savo oponentam alltheRAGE'am. Atikanas, kas vienas, išėjęs į ešortį su savo komandos bičiulio akinamosios granatos pagalbos, nieko nesuras. Stefe, su mūsų nuostabai, nors ir būdamas geriausias statistiškai žaidėjas savo komandai, turintis mažiausiai nužudimų, prohas
dvigubino savo komandai kiekybinę persvarą, bet neilgam. Čia Ziucas. Geras prefairas, dėja, bet Džėlai bus padovanoto gyvybė šį kartą. 19 nužudimų sąskaitoje, priminsiu, kad vieną akimirką jis buvo vos į 2 nužudimus ir 10 mirčių, o čia Dreamo geras atsitraukimas. Ziucas dar vienas netaiklus šūvis, o Vapu nesugebėjo susidoroti. Ziucas, Senso pozicija taip pat kompromituota, bet labai svarbus nužudimas, bando išprovokuoti savo oponento šūvį, bet Dreamo reakcija. Jos geriau netestuoti tokiose aplinkybėse. Dabar jau su tas ir tygl pistoletu bandys veržti Ziucas, ras vieną nužudimą, bet Džėlas greitai sukeičiamuoju. Ir tai 13 raundas alltheRAGE'am. Dviguba AWP strategija, kuri absoliučiai pasiteisino kontrateroristam. Dreamas kartu su Džėl. Bus žaidėjai pademonstravę atitinkamai solidžią formą savo komandom. Dar vieną minutę nepertraukėlę šį kartą iš EoN. Teroristai dar taip pat turės pakankamai pinigėlį, jog galėtų investuoti šiame raunde. Tuo tarpu žvelgiant į alltheRAGE arsenalą, Džėlas turėtų pasilikti AWP'ą. Famas Dreamo rankose. 3M4 ginklai. Kalbant apie statistiką, Ziucas atrodo geriausiai savo komandai. 20 nužudimojo sąskaitoje tikrai trūksta stepės indėlio. Čia dėja, kuris taip gerai sugebėjo pasirodyti prieš Lithuaniją tam pačiam tas žemėlapyje. Surinkęs 30 nužudimų. Šį kartą sėkmingai pravers raundą EoN komandai. Dėja, bet Atikanas greitai žus nuo būtų taiklių šūvių. Ir taigi ta kiekybinė persvara subliukšvos per vieną sekundę. Džėlas ieškos savo pirmųjų aukų šiame raunde. Žemėlapio viduryje gražiai nusitaikės į savo oponentą, bet Ziucai pataiko į koją. Šį kartą ir Ziuc yra padovanotas šansas kovoti dar kiek daugiau raunde. Tarpu didžioji dalis EoN narių grupuojasi A-short'e. Turėtumėm neužilgą išvysti egzekuciją A-site'ą. Ensas, vienintelis lukuriuojantis B tunelios, bandys dar išprovokuoti savo oponentų rotaciją, bet Džėlas tikėjosi savo priešininko pozicijos ir dabar tai yra indikatorius veržtis į EoN site'ą. Žiniškas reikšmės raundas teroristam, randa dar vieną nužudimą sėkmingai Stefe, 2-2 situacija, bomba padėta, Džėlas pro dūminę užsklanda dėja, bet nieko nėra, sregi. Šoliuoja į šortą. Džėlas iš kontraterroristo atsiradimo taško, savo Vapu tikrai nepavydėtina pozicija, bet Justino neverto nurašyti. Deja, Domas jį suras ir viską paliks ant Regio pečių, kurio pozicija jau kompromituota. 1-2, laiko daug Regiui nelieka, vieną nužudimą sugeba įsirašyti savo sąskaitą sėkmingai, bet laiko daug nelieka, Regis privalo paskubėti ir gražu. Iš Regio fantastiškas šūvis, galiausiai visiškai reakcijos pobūdžio, sugebantis įrašyti 14 raundo alltheRAGE'am. Štai taip. Aukso vertės raundas kontrateroristam. Bet padėta bomba dar turi leisti apsipirkti EoN'am. Apmaudu, jog EoN'ai nesugebėjo ištraukti to raundo. 2-1 pralošta situacija. Tikrai vertas pagirų Regi. Žaidėjas taip pat turintis nemažai patirties savo komandai. Apskritai lietuviškoje scenoje dar žaidė Žalgirį ESPORTS, jeigu atsimena tokį dalyką. Egzistavo ir toks, tuo tarpu Alonge tikrai milžiniškas veiksmas, vienas po kito keičiamasis nužudimas ir vos per 15 raundų sekundžių viskas vėlgi palikta 2-2 situacijoje, bet panašu, jog teroristai bandys sėkmingai veržtis į basaitą. Džėlas nutuokia savo oponentų poziciją, iš lango bus surastas Domo. Šį kartą palikdamas 1-2 situacijoje. Bū. Žaisti prieš savo oponentą. Veržiasi į saitą, bet nesėkmingai Atikanas ras
savo priešininką, rezultatas taps 11-14, alltheRAGE komandos nariams tikrai verta pasaugoti savo pinigelius, galėtų investuoti į sekantį raundą. Jonai sugeba išsigelbėti šiame susidūrime ir dar pakovoti pirmajame žemėlapyje, bet to ar turėjome tikėtis, mėlyje žiūrovai, abi apylygės komandos, priminti, kad tai yra alltheRAGE žemėlapio pasirinkimas. Antrasis žemėlapis, kurį stebėsime, bus Niukas, ten jau Jono pasirinkimas, žinoma, Domas pradės sėkmingai šį raundą savo komandai. Tiesa, dar likė 3 Desert Eagle pistoletai. alltheRAGE arsenale, tad jų tikrai neverta taip greitai nurašyti, bet Jonai turėtų išplėšti 12 raundą. Gražios pastangos iš jų, priminsiu, kad pirmoje pusėje Jonai pralošė rezultatų 5-10. Šį kartą bando pasipriešinti savo oponentą. JLas yra Stefe, kuris pirmasis bandė pasipriešinti prieš savo oponentą. Dreamas po jo kojomis užmestas molotovas, galiausiai pro dūmenį užsklanda, nesugebės nieko išvysti jis. Agresyviai šuliodamas į alongą bus surastas Senso, Prohas su nužudimo ašortė, JLas galiausiai pats bus surastas longe, Prohas netgi apakęs geba rasti nužudimu. Rando galbūt ir nelaimės, bet tokias galimybės žaloti savo priešininkų finansinę padėtį yra tikrai pagirtinos. Domas randa vieną iš savo oponentų, Prohas galiausiai pralaimi tą taiklumą dvikovą, palikdamas žaisti vienintelį regį dar kartą. Šį kartą jis nebeturės SG savo rankose. Gražu šuvis įdomu ir ten buvo labai arti savo oponento, galiausiai nuspręs išsaugoti SG šiame raunde. Jau ir taip pakankamai žalos atliko alltheRAGE. Rezultatas 12-14, regis sėkmingai išsaugos SG. Paprasčiausiai laiko nebelieka saugoti savo ginklui regį. Ar laiko išminuoti bombas tiksliau. Rezultatas 14-12. Jonai nusprendžia keisti žaidimo tempą, šį kartą pradėdami raundą agresyviau B tuneliuos ir panašu, jog jie nuspręs į galutinai spausti ir tai gali būti absoliučiai pravarti strategija teroristam, kadangi ten žaidžia vienintelis regi. Ir jis bus surastas, pasaitas praveras 4-5 ir sėkmės jį atsimti alltheRAGE, panašu, jog net nenuspręs atsimti šio saito. Galbūt ir sėkmingas pasirinkimas alltheRAGE, kadangi jeigu jie vėl būtų išvaistę savo ginklus, jie neturėtų pakankamai pinigų sekančiame raunde. Ir štai taip, Jono nuosprendis pakeisti žaidimo tempą tokioje įtemptoje situacijoje tikrai drąsus taktinis sprendimas iš EoN komandos. Ir jis buvo aukso vertės, tai jiems atneš 13 raundą. Jonai dar galimus visus nustebinti laimintys pirmąjį žemėlapį, kuris nebuvo jų pasirinkimas. Matome labai panašią situaciją kaip ir prieš komandą Lithuania. Jeigu neklystu, ten buvo tas pats scenarijus, 13-16, tik tai baigėsi rezultatas. Klausimas, ar išvysime tą patį ir šį kartą. Ten bando dar išmušti savo oponentų ginklus Jonai. Deja, bet patys praras du iš savo oponentų. Ir kągi, 13-14 rezultatas toks. 3-7-4, vapas, boom. Rankose šį kartą nei JLas, nei Dreamas nežais su šiuo ginklu. Regi bandys stabdyti savo oponentų agresiją su dūminė granata. JLas žaisdamas žemėlapio viduryje ras pirmą nužudimą šiame raunde. Nespręs keisti savo pozicijos Justinas, toliau pasilikdamas žaisti prie durų, tuo tarpu Jonai sėkmingai gebėdami pradėti porą raundų iš eilės, deja, bet praras vieną iš savo komandos narių, likus žaisti kiek daugiau nei minutėje, turi vos 2 dūminės granatas, tad egzekucija bus padaryti tikrai sudėtinga. Stefe Jonui individualus lyderis, kurio indėlio žiauriai trūksta savo komandai, bandys individualiai žaisti Stefe.
Vienas prieš tris salongė turėtų susidurti su savo oponentais, ten turėtų jo laukti bū, galiausiai išlindęs kiek agresyviau, prokas ras nužudimą. Domo su keičiamuoju žemėlapio viduryje, Ziucas taip pat sugebės rasti vieną longę. 2 prieš 3 situacija, dar ne viskas yra prarasta. Dvidešimt sekundžių lieka žaisti šiame raunde, veržiamas iš A šorto. Ziucas dės bombą agresyviai šortu ir galbūt net nesitikėjo savo oponento pozicijos. Tuo tarpu Domas šortė sugeba rasti prohą, itin svarbus nužudimas ten. Dabar Ziuca laukia neką. Mažesnis testas šį kart. Jonai lygintų rezultatą, laimėdami šį raundą, kinamo granata, veržiamasi, bet šūviai netaiklus Ziucas, bet taikinuką netaiklus šūvis iš jo. Regis padės tašką šiame raunde ir tai gali būti kelalapis į pirmojo žemėlapio pergalę alltheRAGE 15-13, mėlėjai žiūrovai. alltheRAGE ir toliau laiko. Tai kas šiame susidarime, tuo tarpu potencialiai paskutiniajame raunde nebeturi kur slėptis Jonai ir turi jį investuoti, tai praktiškai geriausia proga ir laimėti alltheRAGE'am, nes jeigu jie praloštų šį raundą, jie nebeturėtų patys pinigų investuoti į sekantį, tada aukso vertės šis raundas potencialiai gali būti, regis jau praranda savo gyvybę longe ir toliau teroristai veržiasi agresyviai toje žemėlapio dalyje, netgi visas penketukas nusprendžia žaisti jame. Prohas turi sužibėti šiame raunde, dvigubas nužudimas jau raundo pradžioje. Čia ir trečias ir potencialiai užbaigtas raundas. Ionams liko vienintelis sensas, 1-4, bet ne ilgam. Sugeba išlošti alltheRAGE'ai 16-13. Štai taip, mėlyjei žiūrovai, tikrai gražus pirmasis žemėlapis, verta pagirų tiek viena, tiek kita komanda. GL'as jį galiausiai užbaigs 27-ais. Nužudimais prohas yra paskutiniojo raundo didvyris, vienas turėjo žaisti netgi prieš 5 savo atbėgusius oponentus iš A longo, galiausiai sugebėdamas įgyti visus 3 reikiamus nužudimus ir taip uždarydamas pirmąjį žemėlapį alltheRAGE'am, kuris ir buvo jų pasirinkimas. 16-13 baigėsi pirmasis žemėlapis, mėlyjei žiūrovai, po reklaminės pauzės mes sugrįšime į Dusto analizę, o galiausiai į antrąjį žemėlapį, kuris bus niukta. Trumpa reklaminė pauzė, niekur nepabėkite, to jau sugrįšime.
Ok, labas vakaras, mėlyje žiūrovai ir sveiki susirinkę į dar vieną penktą BESL Pro sezono transliaciją. Duris buvo pravertas, tai greit turėjo pakeisti senas. Su jumis sveikinasi aš komentatorius Laisvūnas ir mes stebime dar vieną lietuvišką derbį tarp komandos alltheRAGE ir komandos EoN. Kol kas visai gerai sekasi alltheRAGE'am, nors EoN'ai surezgė tikrai neprastą pasirodymą bent sugrįžimo prasme. Ta pati situacija, ką mes matėme ir prieš Lithuaniją, iš tikrųjų, kuomet pirmoje pusėje jie buvo savotiškai sutraiškyti, ar ne, 5-10 rezultatas, Lithuania buvo kiek labiau į vieną pusę sužaista, bet antroje pusėje sugebėjo ganėtinai gražiai sugrįžti. EoN'ai dėja to nepakako, jeigu jie sugebėtų išlošti žemėlapį, bet nieko tokio, tai nėra jų žemėlapio pasirinkimas, jie patys pasirinko Niuką, kaip ir matėte grafikose, ką jau žiūrėsime neužilgo. Tuo tarpu, jeigu mes kalbėtumėm apie pirmą žemėlapį ir ką vertėtų paryškinti, tai tikrai galime pagirti JL ir jo pasirodymą. 27 nužudimai, nors pirmoje pusėje nebuvo vienas iš individualių lyderių savo komandai, apskritai po pirmos pusės turėjo mažiausiai nužudimų savo komandai, galiausiai sugebėjo sužibėti tuo met, kada reikia. JL'as fantastiškas pasirodymas, tuo tarpu iš EoN'o pusės Ziucas turėjo daugiausiai nužudimų, 24 jo sąskaitoje ir 25 mirtys, deja, bet nepavyko jam galiausiai susidoroti su savo užduotimi. Labai trūko Stefės pasirodymo, vis 13 nužudimų šiame susidūrime, jeigu mes atsimintumėm mačą prieš Lithuaniją, kuomet Dustę Stefės sugebėjo gauti 30 nužudimų. Jis individualus lyderis, apie ką aš ir kalbėjau prieš pačią transliaciją arba prieš pirmą žemėlapį, jo kada yra 1,28, tai iš jo yra tikrai tikėtasi kur kas daugiau, deja, bet Stefės sugebėjo pasirodyti ir galbūt jo indėlio ir trūko. Tad vėlgi, pirmoji pusė buvo visiškai nusverta, rezultatas 5-10, atsilikinėjo EoN'ai galiausiai, na, raundas pirmyn atgal buvo žaidžiamo tokiu formatu per pastaruosius 6 raundus pirmoje pusėje, antroje EoN'ai demonstravo kur kas geresnę formą. Ten, žinoma, viską galima nurašyti ant alltheRAGE'ų nuosprendžio žaisti agresyviai iš kontrateroristų pusę, kuo buvo labai patenkinti EoN'ai, nes pasyviai laukdami savo oponentų sugebėdavo susirakštyti visus įmanomus nužudimus. Bet alltheRAGE'ai surimtėjo ir galiausiai laimėjo tuos, na, lūžio raundus, ar ne, kurie vienas iš jų buvo regio laimėta 1-2 situacija, kuris pademonstravo tikrai nuostabią reakciją ir dar geresnį taiklumą, atsimdamas A-saitą, ten jau rezultatai persveria 14-10 ir vėlgi ekonomika, kuri buvo suprastėjusi EoN'am ir dėl ko galėjo alltheRAGE įgyti didesnę persvarą šiame susidūrime. Ir žinoma, paskutinis raundas, kuomet Prochas su trigubu nužudimu vienas gindamasis A-longio sugebėjo atnešti pergalę pirmame žemėlapyje alltheRAGE komandai. Tada tas laimėtas, bet tai buvo jų pasirinkimas. Antrasis žemėlapis, kurį mes stebėsime, yra Niukas. Ir Niuke mes turėtumėm tikėtis kur kas kitokio žaidimo. EoN'o pasirinkimas, labai įdomu pabrėžti tai, jog per visus skirtingus mačius, kiek jų žaidė, tai buvo 3, EoN'ai rinkdavosi Miražą, pastoviai, bet šį kartą nusprendė pasiimti Niuką. Ar tai dėl to, jog tikisi, kad alltheRAGE'ai kaip, na, miksas ar ne, žais prašiau tokiame žemėlapyje, iš kitos pusės tas pats EoN'as irgi yra miksas, tad klausimas, ar jie patys jausis pakankamai patogiai šiame žemėlapyje, nebent jie jį treniravosi ir kažkas tokio, arba tiesiog pasižiūrėjo, kad alltheRAGE'ai kiekvieną mielą kartą vetavo Niuką. Tai gal jaučia, kad jų oponentai nėra pakankamai gerai pasiryžę žaisti tame žemėlapyje. Gal EoN'ai yra kažką strategizavę, ko aš tikrai abejoju, bet, na, kiekvienas gerbintis savo žaidėjas jau turėtų mokėti tas pagrindinės granatas kiekviename žemėlapyje, tad žiūrėsime, ko turėtumėm tikėtis iš teroristų pusės. Kiek mums teko penktajame BESL Pro sezone žiūrėti Niuką, tai vėlgi ganėtinai aiškiai kontrateroristų pusė buvo kur kas labiau mėgiamo komandų. Matėme labai stagnuojantį žaidimą, varginantį žaidimą, nes, nu, nemoka tiesiog žaisti miksai Niuko, ar ne, nežino, ką daryti iš teroristų pusę. Labai sunkiai gaudėsi tame žemėlapyje, kaip žaisti komandiškai. Tikiuosi, kad šį kartą išvysime kur kas kitą vaizdą. Kalbu apie Titan komandą Latvijai, ten labai susigaudė, kaip žaisti Niukę. Lietuviai galbūt mokai žaisti, parodysim, pažiūrėsim, ką šis miksas, abu miksai mums pademonstruos, nes jeigu neklystų, mes jau neužilgo turėtumėm keltis į antrąjį žemėlapį, kuris, dar kartą paminėsiu, bus Niukas.
Na kągi, mėlėjai žiūrovai, keliamės į antrąjį šiandienos žemėlapį, kuris yra Newcastle, alltheRAGE, pradės kontra teroristų pusę. Kaip ir minėjau prieš patį žemėlapį, dažniausiai išvystame kiek vangų žaidimą Newke, galbūt Lietuvai mums pademonstruos kažką kito, stepi ir toliau nesiseka sėkmingai žaisti šiame susidūrime, tuo tarpu trigubų nužudimų pradedas šį raundą alltheRAGE. Be jokio didelio vargo susidrodimi su savo oponentais, o Ziltas greitai išrotavęs į ją saitą gebės rasti ir padėti bombą galiausiai. Domas su dar vienu nužudimu, Ziltas žaidžia agresyviau maine, bet nesugeba nužudyti savo oponentų, kurie jau veržiasi pro geveną. Čia reikia kuo greičiau ir kuo skubiau EoN'am rasti nužudimą, bando išminuoti bombą regį. Tarpu Dreamas su dar vienu labai svarbiu nužudimu, akinamoja granata užmesta, Domas vienas prieš du situacijoje ir toliau bandys slėptis nuo savo oponentų, laiko ko toliau tuo mažiau, tad privalo išminuoti bombą regį. Panašu, jog turi pakankamai laiko tai padaryti alltheRAGE komandos narys, taip ir yra. Pistoletų raundą iškovojo alltheRAGE. Tai kągi, rezultatas 1-0. Sėkmingai pradėjo pistoletų raundą B. Ties B, tiesiog iš radio rampos. Antra teroristai susirinko 3 nužudimas, tada Ziltas su greita rotacija pro HTA. Padėta bomba, pora nužudimų, bet to nepakako, jog EoN'ai laimėtų pistoletų raundą. Kadangi buvo padėta bomba, gali nuspręsti forsinti šį raundą EoN'ai. Atikanas, ir ta žaidžiantis su scoutu. Kas ras nei vieną nužudimo alltheRAGE nariai, išskyrus Prohą kartu su JL'u iš mini. Sugebėdami rasti jų du, bet Ziltas su greitu keičiamuoju. Tai tikrai neverta nurašyti EoN'ų taip greitai šiame raunde. Regis ir toliau žaisties rampą, sprendžia atsitraukti kiek toliau. Buvo atsitrauks atgal į heaveno, Domas suras agresyviau bežaidžianti Prohą. Ir kiekybinę persvarą įgyja EoN'ai. Lieka žaisti mažiau negu minutę, neturi jokių granatų EoN'ai, tad teks pasitenkinti savo taiklumu. Ir tikėtis, kad alltheRAGE'ai dar kartu suklys ir regi nuosprendis žaisti agresyviai šiame žemėlapio taške. Gali būti kertinis buba žaidžiantis saitą, ras jau vieną nužudimą, reikia surasti dar vieną. Jį bandoma vytis iš dviejų skirtingų pusių, buvo apsisuka pirmas, bet neras savo aukos, regi turi fantastišką progą nužudyti tą, kuris deda bombą, Atikanas. Pripažinti savo oponento pranašumą, dvikova prieš Domą bus pralaimėta ir EoN'ai lygina rezultatą, štai taip. Labai svarbus raundas EoN'am, tai buvo priverstinis apsipirkimas iš jų. Ir tai išprovokuos alltheRAGE'ų tą patį nuosprendį. Investuotojai pistoletus ir šarvus iš kontra teroristų. Sėkminga pradžia teroristam kol kas. O čia bando agresyviai spausti radio alltheRAGE'ai. Sugeba įgyti netgi dvigubą nužudimą raundo pradžioje. Tai turėtų greitai priversti atsitraukti EoN'us atgal į lauką. Pro sekretą nersi B. Registai nutuokia. Kalašnikovas rankoje ir greitai bando atsitraukti sėkmingai į basaitą. Lieku užsiimti pakankamai solidžią poziciją šį kart. Lieku išgirsti savo oponentus, pamato bent vieną iš jų, pro langą parodo savo galvą savo oponentui, dėja nesėkmingai sužaista iš alltheRAGE'ų. Prohas gauna bent vieną nužudimą šiame raunde. Dreamas iš rampo atbėgė su Kalašnikovu, bandys pro dūminį užsklandą surasti savo oponentą. Ensas ir toliau nusprendžia atsitraukti. Dreamas galiausiai turės pripažinti tą paties Enso pranašumą, kuris jau įsirašys trigubą nužudimą šiame raunde. Prohas greitai stabdys jo sėkmę ir EoN'ams lieka vienintelis stefe, bet neilgam, nes būsų negailestingų šūvių iš Desert Eagle pistoleto. Uždarys šį raundą ir persvers rezultatą dar kartą alltheRAGE komandos naudai. 2-1, štai taip. Sėkminga strategija žaisti agresyviai iš radio pasiteisino alltheRAGE'am. Sugebėjo įsirašyti 2 nužudimus, tuomet skubi reakcija rotuoti atgal į basaitą. Prohą svarbus indėlis kartu su Dreamu. Paskutiniai nužudimai ir raundas laimėtas alltheRAGE'ui.
Matome labai panašią situaciją kaip ir Dusto žemėlapio pirmos pusės pabaigoje, kuomet komandos dalyjosi viena su kita raundais. Labai apylygė kova. Išliko ir čia. Vėlgi priverstinai apsiperka EoN'ai. Vienintelis domas, pataupydamas savo pinigelius, investuoja į MAG 10, nors galėjo investuoti į Kalašnikovą. Tikanas bus išspaustas JL'o, kuris ras dvigubą nužudimą šiame raunde. Dreamas suras NSBL'o kuriuojantį lauke. Ir štai taip, priverstinis apsipirkimas. Jis visiškai subliuško EoN'am. Pavieniai išėjimai absoliučiai nepasiteisinė išskyrus šį ZUC epizodą, galiausiai ir Prohas jį iškeis, palikdamas vienintelį Stefę, kuris visiškai nesėkmingai žaidžia kol kas šią Best of 3 seriją. Toks jausmas, kad mes matome visiškai skirtingą Stefę, negu esame įpratę matyti BESL Pro 5 sezone. Ir šį kartą jis tai bus priversti daryti ekonominį raundą, pasitenkins keletą geresnių pistoletų, 3 Desert Eagle jų arsenale, Domas su Etikanu dar taip pat investuos į dūminę granato, Džielas ir toliau nekantraudamos šoliuoja aplinką saitą, ieškos vėlgi galbūt agresyvesnių prieigos taškų, šį kartą išlyzdamas į lauką, išgirdamas savo komandos draugą bešaudantį ten, bet Rimas pirmasis sėkmingai nušaus savo laimikį. Kiekybinė persvaira įrašydamas alltheRAGE'am, jokios didelės nuostabos čia neturėtų būti, JL'as ir toliau žais agresyviau. Tuo tarpu EoN'ai ieškos pavienį nužudimų šiame raunde. ZUC'as tik su Glock pistoletu 22 gyvybėmis, bomba taip pat turi ant savo pečių. Ensas laukia savo pamentų klaidos, bet jos paprasčiausiai kontrateroristai nedarys. Tai taip, buvo įsiršyti dar vieną nužudimą šiame raunde. Prohas ant hato viršaus suras Enso galvą, palikdamas žaisti vienintelį domą šiame raunde, kuris net ir Dreamo nesugeba nušauti. Švarus raundas alltheRAGE'am, rezultatas tampa 4-1. Po truputį vėlgi bando didinti savo įtaką šiame žemėlapio alltheRAGE'ai. Priminsiu, mėlėjai žiūrovai, kad Dusta jie laimėjo 16-13, tad pergalė šiame žemėlapyje atneštų jiems kelalapį į 5 BESL Pro sezono atkrintamąsias varžybas. Stefe šį kartą veršis agresyviai, JL'as outsider rasdamas netgi du savo oponentus. Dreamas metęs molotovą į sikretą, deja kiek per vėlai, tai jau leis Ensui drąsiau sužaisti jame, randant dar vieną nužudimą, lyginant kiekybinę persvarą savo komandai. Prohas išspaus hatą, bet ten nieko nesuras, palikdamas vienintelį regį žaisti B saitę. Dreamas vis dar lukuriuoja lauke. Galiausiai Proho agresyvi pozicija absoliučiai pasiteisins, įsirašytas nužudimas ir surasta bomba. Kyvinę persvarą įgyjo kontrateroristai, Ensas galiausiai privalo parmušti šias ventiliacijos angas. Bet Stefė žengs pirmas, kol kas ieškantis didesnio indėlio, EoN'ų lyderis. Šioje Best of 3 serijoje randa labai svarbų nužudimą, Prohas eliminuotas, 2-2 situacija, Dreamo pozicija kompromituota. Labai svarbu iššūkį Dreamas, galiausiai bandydamas atsitraukti kiek įmanoma greičiau, tuo tarpu regi sugebėjo išlaukti pakankamai kantriai ir Stefė tiesiai savo oponentos pastas įgriuvo ten. O Ensas su 4 gyvybėmis sugebės pasidėti bombą basaitę, bet tikimybė laimėti šį raundą tikrai nedidelė. Ensas girdi savo oponentų žingsnius, 1-2. Jam reikia sužaisti pasakiškai šį epizodą, lenda pirmas, taiklus šūvis iš Enso. O dabar jau jis drąsiai gali žaisti su laiku ir galiausiai yra antro nužudimo Ensas, štai taip. Vos su 4 gyvybėmis sugebės išlošti šį raundą. Ir EoN komanda tikrai nenuspręs taip greitai pasiduoti. Ensas nebe pirmą kartą rodo šioje Best of 3 serijoje, kad
Tikrai galima pasikliauti jį tokiamis svarbiamis akimirkomis. Svarbus nužudimas. Dar svarbesnis raundas Jonam. 4-2 rezultatas toks, nors teroristai visiems gali investuoti į ne taip, kaip jie norėtų. Etikanas kartu su Ziucu, Mag 10 jau arsenale. 3 kalašnikovai teroristų gretose, tuo tarpu Bu šį kartą žais su Avapu, ganėtinai gerai gindamas lauką. Iškos ir daugiau sėkmės, o Dreamas, kaip gražiai pradėjo tas žemėlapį, tą pačią gerą formą demonstruos ir Niuk, bent kol kas su 7 nužudimais ir 3 mirtimis, tuo tarpu Jonai tiesiog laukia savo oponentų klaidų, panašu, jog turėtumėm išrašyti, ar išvysti tiksliau. Egzekucija saitą, Džėlas suras belukuriuojantį answer, tai jau turėtų būti indikatorius Jonams per vieną minutę pagaliau kažką suregsti. Nes žemėlapio apie kontrolę kol kas yra visiškai užsitikrinę alltheRAGE'ai. Ziucas paprasta kinemo granata, veržiamas iš karto, ten jau galimybė sušibėti kontrateroristam. Prohas, Džėlas drąsiai susitvarkysiu tokią situaciją, tamas vienintelį domą žaisti šiame raunde, vėlgi tikrai ganėtinai stebėtina. Iš Jonų, jog tai buvo jų žemėlapio pasirinkimas, jie turėjo visas atitinkamas dūminės granatas, kurias galėjo panaudoti šiame raunde, dėja nepanaudojo nei vienos iš jų. Ir tai galiausiai lėmė, kad su viena ginama išeitų prohatą į saitą, na, labai kvestinuotinam. Jeigu nemoki mėtyti granatų, kokį velnią tada rinktis tokį žemėlapį, bet gal dar išvysime kažką skirtingo iš jų. Gal tai tik tai vienas nesėkmingas raundas iš Jonų. 2-5, rezultatas toks. Šiame raunde dėja, bet negalės pasitenkinti gerą ginkluotę teroristai, bet galbūt jas ir neprireiks. Atikano su pirmojo raundo nužudimu, Prohas iškeisdamas savo mirusių komandą draugą žaidžiant kiek agresyviau hate. Vers situacija 4-4. Tuo tarpu likusieji nariai veršis agresyviai į rampą, kur suras regi su dvigubu nužudimu. Prieš 3 scenarijus liko žaisti kiek daugiau negu minutę. Domas dar turi šarvus. Zetigil pistoletą. Nenusprendė taip greitai veržtis į B saitą Jonai. Turi pakankamai daug laiko, jie galėtų saugiai žaisti šiame raunde. Domas turi auksinę progą nustebinti savo oponentą, netgi ištraukti peilį ir visiškai pažeminti gali jį. Galiausiai nusprendžia pasilikti su Desert Eagle pistoletu, bet kiek užsižaidė, nes Dreamas jau sugebėjo trotuoti iš sekreto, gauti keičiamai nužudimą, palikdamas vienintelį Ziucą lošti šiame raunde, 1-2. Kevinė laukia savo oponentą pasirodant, dėja jo neišvyks. Padėta bomba. Ir taiklumas nuvelinti Ziucą šį kartą, 6-2. Rezultatas toks. alltheRAGE'ai prieš darinį ekonominį raundą iš savo oponentų turėjo šiek tiek paprakaituoti, o padėta bomba Jonam leis pilnai investuoti į šį raundą. Na va, panašu, jog neišvysime teroristų arsenale šį kartą. Vienintelis bū pasilieka žaisti su snaiperiu. Nenustepčiau, jeigu vėl išvysčiau dėlą agresiją outside arba prie squeaky. Tuo tarpu Dreamas bus nubaustas outside, tenensas greitai sugebės prasimušti į sekretą. Džėlo skubi rotacija. Žiūrėsime, ar jo tiklumas taip pat patenkins Justino šį kartą. Graži reakcija iš Džėlo, sugebant gauti keičiamai nužudimą. Tuo tarpu vėl kesinimas į regio teritoriją, kuris jau gaus dvigubą nužudimą, štai ir trečiasis. Be jokio didelio vargo susidorojo su savo oponentais regis, palikdamas vienintelį domą žaisti šiame raunde, 1-4. Vienas prieš 3, atsiprašau, liko žaisti kiek mažiau negu minutę šį kartą. Mindys verstis į heaveną, kur bū gali pačiu laiku ateiti link savo oponento. Turėtų išgirsti, jeigu jis nukris į saitą.
Ir buvo galiausiai yra paskutinį raundą nužudimą. 7-2. Finansinė padėtis. Laiduoju tokį naratyvą, kad EoN'ai vis dar negali pilnai apsipirkti. Tad alltheRAGE ir toliau gali plėsti savo įtaką antrajame žemėlapyje. Dreamas šį kartą perim snaiperio rolę, buvo pasiliks M4'ais. Pats žaisdamas lauke, tuo tarpu agresija ją saito iš teroristų, ten su MAG-10 ginklais ir pistoletais buvo bandoma veržtis į kontrateroristų teritoriją, bet visiškai nesėkmingai. Domas dar kartą paliktas vienui vienas lukuriuoti šį kartą ties rampą, galiausiai bus surastas regio 8-2. Rezultatas dar labiau persveriamas į alltheRAGE pusę ir EoN'ai nusprendžia imti minutinę pertraukėlę. 4 iš eilės pralošti raundai. EoN'ai priminsiu, kad tai jų žemėlapio pasirinkimas, nors kaip ir kalbėjau prieš pačią nuke pradžią, kalbant apie 5-ąjį BESL Pro sezoną, neteko matyti nei vienos komandos, kuri iš tikrųjų padoriai komandiškai mokėtų žaisti nuke žemėlapį. Net iš EoN'ų nematėme, kad jie kažkokią padorę egzekuciją suregstų į A-saitą, tas pats praeitas raundas, kuriame galėjo tikrai kur kas geriau išeiti, investuoti į 4 dūminės granatas į tos pačius molotovus ir pasidaryti tą pačią solidžią egzekuciją, to nenusprendė padaryti, viena dūminė granata išmesta atidarius squeaky, akinamo iš hato, nieko nepadarysi, kuomet 3 gynėjai laukia saitę ir visiškai neišprovokuoti iš savo pozicijų granatų dėka. Tai tikrai kvestinuotinas EoN'ų pasirinkimas žaisti niuką. Bet galbūt dar išvysime kažką kitko. Klausimas, ar alltheRAGE'ai taip pat bus gerai susižaidę teroristų pusėje. Laikas atsakysi šį klausimą. Rezultatas 8-2, žvelgiant į statistiką. Vėlgi, 3 žaidėjai, kurie renka po 2 kiekį nužudimų kol kas. Po 10 raundų Dreamas, Prohas ir JL'as. Valdantys šį serverį, JL'as su 11 nužudimų, Dreamas su Prohu su 10. Priminsiu, mylėjai žiūrovai, kad pirmąjį žemėlapį jau laimėjo alltheRAGE'ai rezultatu 16-13. Tad jeigu jie laimėtų ir šį, galėtų prasibrauti į atkrentamąsias varžybas 5-ajame BESL Pro sezone, prisijungti prie tokių komandų kaip Akatsuki ir Lithuania. Žinoma, jeigu nori turėti rimtą indėlį atkrintamose varžybose, tu nori patekti dabar, nes jeigu krisi į 3 pergalių ir 2 pralaimėjimų kraitį, tuomet tu turėsi susidurti su Akatsuki arba Lithuania. O čia Prohas turėjo auksinę progą, kurią nepasinaudojo. 2-2 situacija, Dreamas su greitu keičiamuoju nužudimu, palikdamas žaisti vienintelę tikaną šiame raunde, 1-2 situacija. Bomba pamesta. Hate, tikanas jau turėtų sureaguoti į tai, turi visą minutę, kurią gali panaudoti išrotuodamas į skirtingą saitą, galiausiai nusprendžia pasilikti A ir Dreamas tikėjasi savo oponento pozicijos. Šūvis taiklus, rezultatas 9-2. Jau 5-asis raundas iš eilės alltheRAGE komandai. Buvo 7 jos skyrė iki patikimo į 5-ojo BESL Pro sezono atkrentamąsias varžybas. 4-ajame sezone jiems pritrūko vos vieno mačo. Žinoma, ir sudėtis buvo visai kitokie, neturėjo nei JL'o, nei BU. Tuo tarpu teroristai nusprendžia investuoti nepilnai, bet tik dalinai į šį raundą ir kol kas ta investicija neatsiperka jiems. Ziucas kartu su Domu pasilikė žaisti šiame raunde. Domas vienintelis išbėgęs, taip pat bus surastas 10-2. Be jokio didelio vargo susidorojo su savo oponentais alltheRAGE'ai. Vėlgi, bandymas išeiti EoN'ui į A-saitą nei vieną raundą nebuvo sėkmingas. Dažniausiai jiems sekdavosi, jeigu jie ieškodavo lauko kontrolės, bet to mes labai dažnai nematome iš EoN'ų. Visišką krachą patiria savo teroristų pusėje EoN komanda. Dreamas vėlgi investavęs į evapą, ieškos oponentų sailo, JL'as kiek agresyviau sužaidęs iš meino.
kas neišvys nei vieną savo oponento, Stefe. Žaidėjas, kurio indėlio tikrai labai trūksta savo komandai. Ir vėlgi bus surastas Dreamo. Nesugebės teigiamai prisidėti ir šį kartą Stefe. Kikybinį pranašumą įgyjo kontrateroristai, bet neilgam, nes Jūcas pravėręs duris sugebės rasti savo oponentą, Džialas. Ieško, yra ištroškęs kraujo Justinas, randa savo oponentą, bando prifairinti, galiausiai randa nužudimo Džialas. Pasims Kalašnikovai savo rankas ir atsitrauks, bet ten jau Ensas išspaudės. Asaitą gebės rasti vieną nužudimą, galiausiai ir patį Asaitą. Ieškantis savo oponento ir Heavene, akinamoja granata nesėkminga, Dreamas surastas, paliekantis viską ant regio pečių, kuris kompromituo savo oponento poziciją laukia, bet tai nieko nereikš, nes Atikanas uždarys šį raundą ir pagaliau. Po 6 raundų iš eilės, Jonai sugebės laimėti savo. 30. AlltheRAGE vis vien turi pakankamai pinigų, jo galėtų investuoti į šį raundą, panašu, jeigu praloštų ir šį, tą patį galėtų padaryti ir paskutiniajame pirmosios pusės raunde. Vėlgi agresyvi, kontrolė laukia, Atikanas sugebės įsirašyti vieną nužudimą, bet Dreamas ir toliau karaliauja laukia, tai jau 16-asis nužudimas Dreamui šiame susidūrime, buvo agresyviai žaidžiantis, Radija nusprendžia ištraukti molotovą neparankiausiu jam metu, proliepsnas. Besiveržinti Ziucas turės pripažinti savo oponento pranašumą, Dreamas galiausiai surastas lauke Domo, kuris jau atsitrauks šalia savo komandos draugo. Du prieš du situacija. Bum, atsitraukė atgal į rampą. Išmesta dūminė granata gali priversti jį paflirtuoti su idėja pasilikti tame žemėlapio taške, bet galiausiai Jonai nuspręs judėti ties Quickie. Prochas iš Heaveno turėtų nutuokti savo oponentų poziciją, galiausiai ją ir išgirs. Nušokdami atgal į ventiliacijos angas, Prochas jau turėtų suuosti, kad kažkas ne to darosi. Iš savo oponentų pravalys Domas rampą, bet ten kol kas nieko neturėtų išvysti, buvis dar pasilieka žaisti. Ties tą pačią rampą, padėta bomba basaitė ir štai taip, 2 prieš 2 atsiemimas, išminavimo įrangas turi abu žaidėjai. Dūminė granata Prochas taip pat turi savo sarnelę, kurią panaudos ties durimis. Reikia paskubėti AlltheRAGE komandos nariams, Prochas. Bandys šiek tiek pašaudyti pro dūminę užsklandą, ten neišvys nei vieno savo oponento, bet tai štai taip, išprovokuodama savo oponento šuvius, galiausiai sėkmingai nušaus vieną iš jų, Prochas uždarys šį raundą. AlltheRAGE komandai ir turės pakankamai laiko išminuoti bombą. 16-asis nužudimas Prochui, AlltheRAGE'am 11-as raundas. Štai taip, labai svarbus raundas AlltheRAGE'am. Norinti užbaigti šį žemėlapį greitai. Ir užbaigti šią Best of 3 seriją per 2 žemėlapis AlltheRAGE'ai. Paskutinysis pirmasis pusės raundas ir pirmą kartą matome Džiela su Avapu. Tačiau agresija laukia ir Dreamas atrodo, kad prasčiausiai metu nusprendė pakeisti savo trajektoriją, bet reakcija demonstruoja tikrai fantastišką. Šiandien Dreamas žaistamas laukia negailestingai daroja savo oponentus, dėja. Bet Jūco bus surastas. Dvigubą kiekybinę persvarą vis dar išlaiko AlltheRAGE'ai. Prochas dar vienu nužudimu ir palieka žaisti vienintelį Atikaną. Vienas prieš 4 suras Džiela, kuris dėja bet turės pripažinti savo oponento pranašumą. Atikanas dar turi bombą ant savo pečių. Net Prochas padės šiame raunde tašką. 12-3 rezultatas toks. Pirmoji pusė iš kontrateroristus žaidžiant AlltheRAGE'am visiškai šluojant savo oponentus. Situacija atrodo dar prastesnė negu Dust'e. Kuomet pirmoje pusė sugebėjo laimėti AlltheRAGE'ai 10-5, žinoma, Niukas yra kur kas labiau mėgiamas kontrateroristų žemėlapiais, ypač atsižvelgiant į BESL Pro 5 sezoną. Kaip ir minėjau anksčiau, neteko nei vienos geros teroristų pusės šis išvysti Niuk žemėlapį.
Pistoletų raundas, kuriame greitai bandys vežtis pro hatą į A-saitą. All the Rage'ai ten, pora sėkmingų nužudimų iš jų, vienas keičiamasis iš domo Heaven'e, bet kiekybinę persvarą išlaiko teroristai. 3 prieš 2. Bomba padėta, domas veržis atgal pro A-mainą, bet ten... Dūmūnė užsklandą, tai ką nesugebės rasti bent vieną savo oponentą. 2 prieš 2 situacija, išminavimo įrangos kontrateroristai neturi, tad jie privalo paskubėti. Regi taip pat nesugebės taikliai šauti į savo oponentą, viskas palikdamas buvo vienas prieš vieną situaciją, kuris spės laiku uždaryti duris. Atikanas neturi laiko, jis privalo skubėti vertis į savo oponentą. Būdė, jie prifairės netaiklus ir klausimas, ar Atikanas turės pakankamai laiko išminuoti bombą. Paskutinį milisekundžių klausimas, Atikanas sugeba paskutinę sekundę išminuoti bombą EoN'am ir tai yra aukso vertės raundas kontrateroristė. Na kągi, 12-4, rezultatas toks, pistoletai. alltheRAGE rankose nusprendžia vis dėl to neinvestuoti į šį raundą, nors ir padėta bomba, tad galėjo apsipirkti SMG arba net į kalašnikovus investuoti, bet to nepadarė. alltheRAGE nusprendžia žaisti drąsiaus situacijoje. Arba kiek konservatyviau, nes jeigu nesate susipažinę su BESL Pro 5 sezono formatu, raundų skirtumas turi milžinišką įtaką tame, su kuo susidursi. Ta prasme, kad jeigu turi geresnį raundų pranašumą, susidursi su ta komanda, nors kuri turi tiek pat pergalių ir tiek pat pralaimėjimų, bet kuri turi prastesnį raundų skirtumą, tad laimėti... Kiekvieną mielą susidūrimą kiek įmanoma anksčiau yra, ar bent turėtų būti prioritetas kiekvienai žaidžiančių komandų. Tokie sprendimai neinvestuoti tokiose raunduose alltheRAGE'am gali būti sėkmingi. Jeigu jie žinoma laimėtų šį susidūrimą. 12-5 ir šį kartą iš alltheRAGE'ų matysim pilną apsipirkimą, jokio vapo. Jų arsenale Prokas prasporogdina Squeaky. Ieškos pirmo nužudimo šiame raunde, bet Molotovas po kojomis privers Prohą atsitraukti, tuo tarpu Džėlas agresyviai išspaudžia lauką kartu su Dreamu. Sėkmingai pravers tą žemėlapio vietą, Prohas įrašys dar vieną nužudimą, bet Domas dar lieka žaisti saitę ir jo indėlis gali būti milžiniškas šiame raunde, Atikanas su dvigubu nužudimu. Laiku ir vietoje pasirodo EoN'ų gynėjas, paliktamas viską regi vienas prieš vieną situaciją, lieka žaisti daugiau negu minutę. Jis turi dūminę granatą ir 2 akinamasias, tad yra pakankamai laiko žaisti regi. Jeigu prisiminsite tas 2 žemėlapį, jie sugebėjo išplėšti vienas prieš 2 situaciją, tad regi turintis tikrai pakankamai patirties tokiose scenarijose. Atikanas. 15 nužudimų jo sąskaitoje, RIX ir 16 turi taip pat ir Molotovą ir dūminę granatą savo arsenale. Regis lauks savo oponento prie ventiliacijos angų, bet Atikanas, jis juda iš rampos, mesta dūminė granata. Gerai mesti ir Molotovą, kurio kol kas nenaudoja Atikanas, laiko lieka kuo toliau to mažiau. Regis bandys žaisti ganėtinai pasyviai šį kart pats. Iš ventiliacijos angų patekdamas į kitą zoną, laiko galiausiai nebelieka, bet Atikanas pademonstruoja tikrai pavydėtiną reakciją šį kart. Ir vėlgi paskutinę sekundę EoN išminuos bombą, štai taip. EoN, antroje pusė, tikrai Fortuna šypsosi. EoN komandos nariams, 2 raundus iš eilės, tiesioginė žodžio prasme, paskutinę sekundę sugeba išminuoti bombą. EoN'ai, ir tai jiems atneša 3 raundą iš eilės, bet padėta bomba, alltheRAGE'am vis vien leidžia investuoti į šį raundą. Vėlgi jokio vapo, jų arsenale vienintelis Dreamas su SG, tuo tarpu Regis sėkmingai pradėjęs raundo alltheRAGE'am, rasdamas pirmą nužudimą. Kalbant apie vapą, Ziucas, EoN'ų snaiperis, kuriam vėlgi nesiseka gražiai pradėti šio susidūrimo, galiausiai Regis suras ir mano minėtą EoN'ų snaiperį. Dvigubą kiekybinę persvarą, kurią turi alltheRAGE'ai, čia surastas ir paskutinis saito gynėjas, liekant vienintelį Atikaną, kuris praeitą raundą
sugebėjo ganėtinai sėkmingai pasipriešinti prieš savo oponentus. Vargu ar šį kartą išvysime tą patį. Regis galiausiai išlys ir su trečiuoju nužudimu šiame raunde padės tašką jame. 13-6 rezultatas toks, o kadangi kiekvieną mielą raundą Jonai, kurį laimėjo antroje pusėje, taip padarė vos su vienu gyvūnuriu, nebeturės pinigų šiame raunde, tad turi padaryti rimtą finansinį apsisprendimą ir panašu, jog jie investuoja pilnai. Tad jeigu praloš šį raundą, jie neturės pinigų sekančiame ir tuomet jiems reikėtų 9 raundų iš eilės, norint mus nutemti iki pratesimo, tad milžiniškos reikšmės raundas šį kart. Pistoletai privalo sužibėti ir Tomas, koks gražus šūvis bėgant. Suranda regio galvą. Kikyvinę persvarą vis dar išlaiko Jonui, o Dreamas taip pat nenori taip lengvai atiduoti Squeaky savo oponentam. 3-4 situacija. Buu vis dar pasyviai žaidžia laukia. Ten Ensas iš tolimos distancijos tik tai stebi žemėlapio vietą. 2 dūminės granatas. Dar turi alltheRAGE, jis gali panaudoti bandant išeiti į lauką. Buu, jis dar bando pravalyti kiekvieną mielą artimą tašką, bet kaip ir minėjau anksčiau, ten Ensas jo laukia ganėtinai agresyvėje pozicijoje. Tiksliau, kaip tik pasivėjo. 40 sekundžių lieka žaisti. Dreamas suranda savo oponentą, bet nušauti jo nesugeba. Prasiveržiama į A-saitą, kur laukia netgi 3 gynėjai. Situacija tikrai nepavydėtina teroristam, bet būsų Dreamų šana taikliai. Labai svarbus nužudimai, galiausiai nors ir kiekybinę situaciją turėjo pakankamai solidžią. Jonai dėja, bet nesugebėjo išlošti šio raundo taip, kaip jie norėtų, nors tikrai viltis miršta paskutinė ir galbūt Atikanas sugebės atnešti kažką pozityvaus Jonam. Išminavimo įrangos neturi, šarvų taip pat išeita pro Squeaky, jo pozicija tikrai turėjo būti išgirsta. Prohas kartu su Dreamu tiesiog laukia savo oponento judėjimo. Kata bandė pasprendinti, bet nieko ten nesuras, bomba padėta tikrai nesmogėjo pozicija Atikanui, galiausiai Prohas padės tašką ir šiame raunde 14-6. Raundas, kuris sėkmingai prasidėjo Ionam, dėja, bet jų sėkmė pagaliau išblėso antroje pusėje, rezultatas 14-6, dabar kaip ir minėjau anksčiau, kontrateroristai turės daryti ekonominį raundą, tai pora geresnių pistoletų jų arsenale. 3 Desert Eagle ir vienas CZ, o Stefe su 4 nužudimais ir 19 mirčių. Gražu šūvis iš Ziuca, randant savo oponento, regi toliau baudžia savo priešininkus, kerštauja už bū mirtį, bet JL'as, kuris išėjo agresyviau į sikretą, taip pat bus surastas. Kalbant apie agresiją, Prohas razdoma. 3-2 situacija, kiekybinę persvarą gyjo alltheRAGE'ai. Ensas bandys ieškoti sėkmės outside'e, bet vargu ir sugebės ją rasti. Trys prieš vieną. Ensas vis dar laukia. Bomba nešama į A-saitą, Dreamas ją turėtų padėti be jokio didelio vargo. Prohas nenusprendžia naudoti dūminės granatos, Ensas pasiema Kalašnikovą į savo rankas, pamato savo oponentą, bet regi reakcija greitesnė. Trigubus nužudimas šiame raunde. Regi, lyginant jį su visais kitais pasirodymais, visai gerai pašaudo šiame žemėlapyje. 18 nužudimų jam kol kas niukė. alltheRAGE 5-tuke, regis nėra vienas iš tų, kuris pasižymi didžiausiamis ar geriausiamis statistikomis, bet šiame žemėlapyje rodo skirtingą situaciją. Atikanas investavęs į Evapą, sėkmingai jį panaudos ties radiją. Pirmas nužudimas ten, bet JL'as su greitu keičiamuoju, o Dreamas ir toliau greuna viltis outside'e. Tai dar vienas nužudimas alltheRAGE'am. Ir galbūt tai yra įkalta paskutinė vinis į Ionų karstą. Paliekant Atikaną ir Ensa 2-4 situacijoje. Išminavimo įrangos žaidėjai neturi, bomba padėta A. Labai kebli situacija.
Jonim, kaip jie galėtų atsimti šį saitą. Visos dūminės granatos jau panaudotas. Bomba galiausiai padėta. Laiko daug neturi Jonai. Atikanas, dūminiai užsklandai išblėsus, bandys veržtis į saitą. Rasbe šoliuojantį Justiną, bet ten reikia su greitu keičiamuoju. O Dreamas padės tašką šiame susidūrime. 16-6. All the Rage laimi Best of 3 seriją. Na kągi, mėlyjei žiūrovai, galime sveikinti All the Rage kaip trečiąją komandą patekusią į atkrentamąsias varžybas ir prisijungdama prie dar dviejų lietuviškų komandų, jau sugebėjusi tai padaryti turų anksčiau prie Lithuanijos ir prie komandos Katsuki. Gaila, iš tikrųjų EoN tai buvo jų žemėlapio pasirinkimas, pirmoje pusėje jie atrodė dar prasčiau negu Dusta pirmoje pusėje, kuomet jie Dusta pralaimėjo rezultatų 5-10, šį kartą pralaimėjo 3-12, tad All the Rage jiems paprasčiausiai užteko užverti porą raundų, nors EoN jau atrodė atsistatys, Fortuna buvo jų pusėje, kuomet jie 3 raundus laimėjo išminuodami bombą paskutinę sekundę, dėja, to paties mums nesugebėjo pademonstruoti ir sekančiose pilno apsipirkimo raundėse. Tad All the Rage be jokio didelio vargo savo oponentų žemėlapio pasirinkime sugebėjo susidoroti su jais ir galbūt dabar nevetai be jos pasirinkti niuk žemėlapio ir patys All the Rage matė, kaip jie gali susidoroti su savo oponentais, nes prieš tai jie visuomet vetuodavo šį žemėlapį, šį kartą nusprendė to nepadaryti. Ir jiems vis dėl to pasisekė. EoN'ų neortodoksinis žemėlapio pasirinkimas dėja neišdegė, planas nepasisekė ir jie patiria antrą pralaimėjimą iš eilės, mėlyjei žiūrovai. Taip, galima argumentuoti, kad jie susitiko su tikrai ganėtinai stipriais oponentais, pastarais, arba bent stipresniais už jais ant popieriaus. Per pastaruos du kartus pirmas tai buvo prieš komandą Lithuania, kuri buvo daugkartinė BESL Pro turnyro čempionė. Antrą kartą mes matome ją kovojant prieš All the Rage. Taip, tai yra naujas penketukas, pakeitęs sudėtį šiame sezone, bet vis vien ant popieriaus stipresnis atrodantis individualiai kalbant. Kalbant apie individus, tikrai pritrūko Stefės šiame susidūrime, kuris sugebėjo per pirmuosius 3 mačius šiame sezone EoN'am atnešti 1.28 KDR statistiką. Šį kartą jis niuk žemėlapį baigė vos su 4 nužudimais ir 20 mirčių. Tad EoN'am krachas per pastarąsias 2 savaites. Jie krenta į 2 pergalių ir 2 pralaimėjimų kraitį, tad jie dar turi progą patekti į atkrentamąsias varžybas, bet tik tai po savaitės sekmadienį sužinosime, prieš kokį oponentą jie žais. Tuo tarpu All the Rage gali atsipūsti, jie patenka į atkrentamąsias varžybas su 3 pergalėmis ir 1 pralaimėjimu. Nesusitiks nei su Akatsuki, nei su Lithuania ketvirtfinaliuose, tad gali jau džiaugtis arba trinti rankomis, kad gali tikrai turėti didelę tikimybę patekti į pusfinalius. Tuo tarpu EoN'ai, jeigu jie ir laimėtų savo susidūrimą, neišvengiamai susitiktų arba su Akatsuki, arba su tais pačiais baudėjais, kurie buvo komanda Lithuania praeitame ture. Tikrai nekokia situacija EoN'am, bet jie dar turi paskutinę viltį, tuo tarpu All the Rage'us galime sveikinti. Tai vėlgi lietuvių komandų antplūdis 5-ame BESL Pro sezone ir jo atkrentamosiose varžybose dar tikrai gali būti matomas. Galiausiai netgi galime išvysti lietuvišką derbį 2 pergalių ir 2 pralaimėjimų kraityje, kuomet EoN'ai susitiktų prieš 1944, jeigu jie laimėtų savo susidūrimą prieš Viktor, bet viską dar išvysime vėliau. Mėlyjei žiūrovai, tuo tarpu dėkui, kad prisijungėte prie šiandienos transliacijos, dar kartą sveikiname komandą All the Rage, su jumis buvau aš, komentatorius Laisvūnas, ir iki kitų kartų. We're a thousand.
Casually, we're different and the same. Gave you another name, switch up the pattern.